negaliu daug reikšti priekaištų, aišku, nemalonu, kad palaimėjom tokie svarbiausi konkurentai šiuo metu, bet turiu pripažinti, kad sėkmė buvo varžovų pusėje. Nereikia čia viską suversti ir kaltinti, kad va, kodėl ten leidote mes, nu, ir centrui ten įkrito toks paskutiniam sekundėm ir šiaip paskutinė sekundė pasisukus įkrito kamuolys. Tai va ir parodo, pavyzdžiui, mes 10-3, jie 10-3, mes iš 33, jie iš 23, tai 10 kartų ir negaliu sakyti, kad čia palikdavom laisvus visai. Tiesiog metė ir tie ketvirti numeriai ir Minėtas, Vasilius, nu, sėkmė jų pusėje. Kažkaip likimas nepaglaboja mūsų tai. Galvoja toks kaip lemiamas faktorius, nes negaliu daug priekaištauti vyram. Dirbo, kai galėjo, suklydom, reiškia, nebuvom protingesni. Bet tu sėkmė trenerį šį sezoną molą pakeidžia. Nemokėjom prisijaukinti, nuolat apleidžia. Dabar aš faktai sakau, 10-3 įkrito daugiau. Pasižiūrėkit video, pamatysit, kad tie metimai nebuvo laisvi. Tiesiog ar per rankas, ar dar kažkas ypač dideli žmonės meta, vos ne iš bet kokios padėties krinta. Aš mokiau savo vyrus, kad mes turim būti pasiruošę bet kokiai situacijai. Pataiko, nepataiko, prasivežė, turim rasti. Būdų, kaip apsiginti, kaip uždengti. Viskas gerai. Viskas yra gerai sutarta. Atėjo žmogus, kapitonas, ir ne už kažką, o už save sako. Atsiprašau, trenerį, jūsų ir visos komandos. Metė baudas, nepataikė, aš nepasimėjau kamulį. Reikėjo pasimti kamulį, viskas būtų įsisprendę kitai. Tai čia sėkmė ar dar kažkas, ar ką čia reikia pasakyti. Žmogus jau pripažįsta ir rodo stengiasi, ką jisai simuliavo. Nukrito ne jam į rankas. Kažko pritrūko. Viskas gerai ir laiku. Ir pritrūko. Taip, vienas kamuolys atšoko, nepasėmė, baudas paskui metė, nepasėmė. Taip, aš sakiau, kad taip būna. Gyvenime galima čia ką nori sukurti. Iš pradžių buvo dėmesys, kad kaip taikliausias Lukošiūnas ir didelis žmogus, kad jie keisės, kad galim paduoti, čia ne tritaškis, bet tiek, kad bus jam dėmesys. Nesigauna šitoj pusėje, yra kitoj pusėje. Vaitkus ir Arminas, kur abudu gali pataikyti, ar ten agresyviau žaisti. Nu, neišėjo žaidėjų taip sukur tokios situacijos ir dar kartą gražino kamulį į kraštą ir pasikeitė ir metė kažkokią nesąmonę. Aišku, kad nesąmonė. Dėkui su pergalė, labai vertinga, buvo reikalingas kaip oras ta pergalė. Kova dėl paskutinės vietos, buvo vyram pasakyta, kad galvotų, kad tai yra paskutinės sezono rungtynės. Ir tikrai vyrai parodė charakterį, iš to išplaukė viskas, aišku, gera gynyba ir tada tritaškius pataikėm, 43,5% iš 23,10, kur mūsų sezono yra žymiai prastesni rezultatai tritaškių, mes esam pagal metimų skaičių tritaškių antri, reiškia, daugiausia antroje vietoje išmetantis tritaškių, o procentas, jeigu neklystu, apie 26 buvo. Tai skaityčiau, nesakau, kad tas nulėmė faktorius buvo, bet parodė gerai charakterį. Pergalė psichologiškai labai svarbi, iškart metus pradėti prieš pirmiausią konkurentą. Būtent. Ir metus pradėti smagu, ir aplamai tai yra tiesioginis mūsų priešininkas. Ir aš kaip vyrams sakiau Rubiniai, kad mes į tą pergalėjom, galima sakyti, kryptingai po tam tikrų pasikeitimų klube. Prie Žalgirį neblogos rungtynės buvo, aišku, ne tas kalibras su Prienais, galima sakyti, pabėgo Prienai per mūsų kažkokias ten klaidelės ar dar kažką. Ir trečias kartas nemelavo. Kolinsas tik trečiame kelyje įsivėgėjo, bet rungtynės užbaigė rezultatyviausiai. Nu, jisai truputėlį naujame amplua yra, jisai visą sezoną žaidė pirmų numerių, o dabar yra nustumtas į antrą numerį. Kol jisai suprato, kad jam iš mūsų žaidybinių sistemų yra tos pačios galimybės pelnyti taškus, verštis arba žaisti 2-2, tai kažkiek užtruko, bet žmogus suprato ir džiaugiuosi tom. Janatovičius debiutavo Nevėžio komandoje, tas debiutas sunku vertinti. Sunku kažką sakyti, tai yra tikrai geras žaidėjas, kuris aš tikiuosi, kad atsivers, jis su mumis treniruojasi tik tai 5 dieną, dar praktiškai galiu pasakyti,
nežino visų mūsų derinių, nežino visų mūsų sistemų, nori imtis ant savęs, kažkiek nesigavo, kažkiek gavosi, bet jisai tikrai duos savo vaisių. Ir kitas dalykas, mes kaip visą sezoną kankinomės be pirmo numerio tikro, tai dabar turim du pirmus numerius. Tai arba vienas, arba antras tikrai duos kažkokį rezultatą. Nu ką, važiuojam. Karaliaus Mindaugo taurė. Vasario 16-17 Vilniuje. Oficialus transliuotojas LRT. Bilietus platina Tiketa. Remėjai.